Sveiki, atvykę į mano kanalą. Čia esu aš, Aivaras, ir taip, čia netoks vaizdo įrašas, kaip visą laiką esate pripratę. Tai yra daily vlogas. Žinoma, jei nematėte mano paskutinio vaizdo įrašo ir tikrai siūlyčiau pasižiūrėti, jis vadinasi Suirvėvos nesitreikėmi medį Latvijoje. Ir kažkas panašaus. Čia vaizdo įrašo pabaigoje bus norda į tą vaizdo įrašą, galite taip pažiūrėti. Ir čia, šiame vaizdo įraše, aš pristatysiu vieną iš kompanijų. Taip, kaip patate, čia yra reklaminis vaizdo įrašas, kurį remia Honeygain. Jau manau, keletas iš jūsų esate girdėję apie šią aplikaciją, kažkuriam iš savo epizodų tikrai esu rekomendavęs šią kompaniją ir, kaip manote, jie nori dabar atskiro vaizdo įrašą, kad aš jums juos pristatyčiau, todėl ilgiau netrukus iškart pradėkime apie visą tą Honeygain. Taigi pagrindinis iššūkis iškart yra uždirbti pinigus internetu naudodamis Honeygain. Ko jums reikia? Tai tiesiog nuėti į puslapį honeygain.com, ten paspausti atsisiųsti ar savo telefono programėlę, ar savo kompiuterį ir tada tiesiog spausti next, sutikti su visomis taisyklėmis, laiką viską perskaitykite, pagalvokite apie tos dalykus ir tada įrašykite. Ir viskas, ir jūs turite tai įdėgę savo kompiuterį ir tada, ką jums reikia pasidaryti, tai prisiregistruoti ir galite uždirbti pinigus. Žinoma, lūkesčiai nėra dideli, Honeygain tikrai nepadėsiu jums išlaikyti savo būsto ar kažkas panašaus, bet pavyzdžiui, užsidirbti tiek, kad nusipirktumėte ten kažkokį mažą pirkinį, gal drabužį, gal maikutę kokią pavyzdžiui mano. Ar ten, nežinau, laikraduką, ar kokį žaidimą, tai tikrai, manau, to užteks. Pati tiksli suma priklauso nuo pačių jūsų. Na, ir žinoma, nuo kelių faktorių. Vienas iš tų, nuo to, kiek įrenginių naudosite. Ir žinoma, kiek IP adresų turėsite ir koks jūsų interneto greitis bus. Ir žinoma, dabar jie dar turi tą tokią naują funkciją, dar Lietuvoje gal jinai nepristatyta, lietuviškai sakosi pristatymo funkcija, angliškai tartusi content delivery. Tai apie šią funkciją, manau, dabar nekalbėsime dėl to, kad jinai dar nėra aktyvi Lietuvoje. Galbūt, kai ją išleis, mes pakalbėsime plačiau apie tai, bet šiai akimirkai ji dar nėra galima, todėl mes dar jas labai neliesime, bet ateityje bus papildomas būdas dar daugiau prisidėti prie viso to, ką galite uždirbti su Honeygain. Daugas laiką klausė, o čia yra teisėtas dalykas uždirbti su Honeygain? Taip, Honeygain programa yra teisėtas būdas gauti pasyvias pajamas ir viską, ką jums reikia padaryti, pasidalinti savo interneto ryšiu ir viskas, jūs jau uždirbote pinigų. Turėdama specialų raktinį kodą, kurį galite gauti mano vaizdo įrašo aprašymėse, pavyzdžiui, kaip viename iš vaizdo įrašų irgi buvo, dažniausiai bus parašyta, pavyzdžiui, po šio vaizdo įrašo aprašymė Honeygain ad, ir tenai bus nuoroda su Honeygain.Aivaras. Ir tada gausite $5 tą Honeygain paskyrą. Įdomu tiesa, gal tai yra pirmoji programa, kuri padeda savo vartotojams uždirbti pinigus internetu, dalyjantis interneto ryšiu. Ir kaip jie sako, tai tikros pasyvios pajamos, jūs viską galite uždirbti išnaudodami savo neribotų domenų planus. Toliau kalbant apie tokius biškį techninius dalykus, programą galima naudoti keliose įrenginiuose, pavyzdžiui, galite uždirbti pinigų naudodami Windows operacinį sistemą, Mac'os ir Android įrenginiai. Ir kaip ir visą laiką sakiau, bendras platimas yra tiesiog atsisiųsti programėlę, prisiregistruoti ir viskas. Na, žinoma, turėti internetą, kad galėtų būti viską daryti. Ir tiesiog paskyra visą laiką yra laikoma background'e vadinamai, tai yra už kadrą, jūs jas dažniausiai niekada nematote, jinai jums netrukdo, bent jau kaip aš pats naudojau, tai niekada nepastebėjau, kad interneto ryšys būtų suprastėjęs. Todėl manau, tai yra tikrai didelis pliusas. Žinoma, kai nedaug pats ko naudoja internete, tada biškiai mažiau duomenų yra išnaudojama, bet kai pats daugiau viską išsiunti, tada žinoma, daugiau gaunasi, kad išsiunti, tada gali uždirbti tenai keletą kreditų daugiau. Kalbant apie mokėjimus ir apie jų normas, gausite kreditus arba tos bičiavilius, nes Honeygain, tai pavyzdžiui, viskas labai gražiai į puslapį matome, kaip viskas vos ne kaip avilys išsipildo, viską galite gauti. Tai pagrindinė tokia kaip ir konversija, žinoma, tai nėra oficiali konversija, čia tiesiog toksai apie tiksliškai, pavyzdžiui, vienas dolaris priklauso 10 GB. Tačiau nereikia bijoti, kad pavyzdžiui, jei per tą mėnesį jūs neišnaudojate kažkokio tai didelio kiekio, nieko nieks nedings, jūs vis tiek gausite visas savo uždėtas santaupas į tą savo sąskaitą Honeygain ir kai pasieksite tą tikrą 20 dolerių ribą, jums jie viską išmokės. Kai matote dabar, tai yra mano PayPal išmokėjimas, aš jau irgi vieną kartą pasiekiau 20 dolerių ribą, kai matote, čia yra viskas euras, todėl tai yra 16 eurų. Vos ne PayPal, manau, automatiškai tą ten atskaita porą dolerių ten ar kiek mokesčiams, tai visi mokesčiai kaip irgi susimokami automatiškai, viskas kaip teisingai ties tuo. Ir jie, galite tada uždirbti, daugiau viską išleisite, nebūtina tikrai nusiimti 20, ten pavyzdžiui, per mėnesį gausite ten 30, gausite ten 30, ir taip toliau, taip toliau. Tada daugam būna visą laiką įdomu, kaip ir mačiau komentaras ir panašiai, kaip naudojamas internetas. Trumpai tariant, jūs tik naudojate savo internetu ir už jūs yra uždarbimų pinigai. Tačiau, iš tikrųjų, kalbant Honeygain, tik naudojas mokslininkai trenėti iš elektroninės komercijos reklamos ir interneto intelektų bendrovių. Šios bendrovės iš interneto gauna įžvalgas, kad galėtų atlikti rinkos tyrimus, skelbimus, skaičiavimų prevencijas, prekių ženklų apsaugas, informacijos apie kainų nustatymus, kelionių kainų apibendrinimus ir social engine optimization stebėjimų paslaugas. Jei norite biškį sužinoti daugiau apie visus šiuos dalykus, viską galite visą laiką rasti jų puslapyje, bet
Viskas atėjo kalbama apie tai, kad programos šis yra neprieinamos pašaliniams asmenims ir yra visiškai iššifruotas, užtikrintas asmeninė informacija ir jų pasiekimą. Ką jie tik tai žino iš jūsų, tai jūs elektroninį paštą, kurį pavyzdžiui naudojate, kai persivedate pinigus, bet tikrai į nieks nieko nesiunčia, kad ten būtų kažkoks tai vadinamas spamas ar kažkas, tikrai viskas yra tvarkingai, kol kas pats nesusidūriau su jokiomis problemomis. Jie nerenka jokių asmeninių duomenų apie savo vartotojus, nes jiems tiesiog nereikia. Vienintelis dalykas, ką jūs bendrinatės pavyzdžiui su Honeygain.lt, tai yra jūsų interneto ryšys. Ir kaip buvo minėta anksčiau, jūs už tai uždirbote pinigus, arba kitaip tariant, uždirbote už tai, kiek gigabaitų buvo panaudota iš jūsų interneto ryšio. Tai galite pasėti ir įsitikinti ir užsidirbti pinigus namie, be jokios grėsmės. Na žinoma, namie, keliaujate į tūtę telefoną ar panašiai. Kaip ir tiek su Honeygain. Tikiuosi, suvatote pagrindinę esmę, tikiuosi, patiko šis mano toks kitoks biškių vaizdirašas, kaip tiesiog darau toks reklaminis vaizdirašas, nežinau, aš ateityje noriu biškių užsiimti ir su reklamomis ir viskuo, todėl manau, va tokie vaizdirašai man tiks kaip ir portfolio ar kažkas panašaus, jeigu tiks, nežinau, bet tai yra Honeygain ir tai yra vienas iš būdų, pavyzdžiui, kaip galima uždirbti internete. Jei duomenys daugiau, jei aš pats surasiu, jei man dar kažkas remti, kaip pasakysime kitokias alternatyvas ir kitokius produktus ir panašiai. Čia akimirkai, čia buvo Honeygain reklama, tikiuosi kažkas pasinaudosi, nepamirštite paspausti nuorodos aprašyme, kad prisiregistruoti, gaus 5+, jums patiems bus geriau ir kad žiūrėjote šį reklaminį vaizdo įrašą.